Labas, aš nieko sau negailinti, Eglė. Aš šunims veido laižyti, neleidžiantis Timūras. Mano vardas Paulius, Stalino ūsai Mikolaitis. Aš čiūto tūto Silvija. Aš Dominikas. Ar saulės glėbėje pabusti. Čia labai naujas. Tiek žinių. Sezonas, kuriame jums bus pristatytos visos naujienos. Mūsų komanda pasižadėjo kiekvieną dieną informuoti karo Ukrainos, Lietuvos politikos, užsienio įvykių, ekonomikos, orų temomis, apie viską, kas tik įdomu, bus karšta, daug blitz naujienų ir tokių vaizdelių. Neliks ant ledo ir komentarų sekcija. Tad nepamirškite pakomentuoti, spauskite like, tiek žinių plaukia jūsų su meilė, įlinto plaukos man į kažkur. Šiandien tiek žinių. Iki rytojaus. Te. Iki pasimatymo. Iki.